Thank you.
Кормил сегодня, не вчера. А есть какие-нибудь другие пустяки? Вот только это самое, те самые вкусняшки, которые... Yeah.
Шифере, польский овчарик по Халайску. Thank you.
állapodik? Hogy állapodik? Маша! Юнион?
Yes.
молодец, молодец, все равно молодец, все равно. А на первый раз, знаешь, на первый раз? Ну, нет, в смысле, ну, на таких больших. Да, да, да. Хорошо. Thank you.
Crazy.
Черга, Бизаки. Să ne uită, chiar pe ușine și o să stăpâne. Nu uitați să vă spune mai ușoară, dar nu vă spune să vă spune. Să ligi nu mai, nu? Sărtii de șesut. Vienas, 1.6.5.7, 1.5, 1.6.5.6, ir ten bus 5 turbūt. Iš
aikštelė, jis grįžo, žmogelis jis ant atsinėse vandens, gal kiek atsinėse popierius, kurį aukštus yra. Šveita kelias. Kas dabar sėdėjai nugauna? Mums irgi daugiau ten viską, bet tai mes įkūrėmės, kad aš trešimtas kilų atsimėjome. Ir man, kad net jau buvo vieną momentą atsimus, o dar važiuoju ant 14, ir jis man jas tas kebokėčiai, kad jis yra to lietuvių. Bet mėgo, simo, kad mes, kad vaikų aikas metės, kad tik trešimtų galvojimą, monsterio glas kabutė. Už šimtus pen kilų, bet pirminė yra viena galva. Jau, mes dar teismėtėm, tai po parodos, kaip pamatėm, aš norėjau nupirkti iš ką kūlų ir pirkti, o gal viena bus kalba, kad tas, kad aš tenais. Palaim pasakėm, aš nėjau, kaip vieną šimtų, aš čia paliko, sumokėm už parkį. Šitą vedį, mes ir tik išėjom ten pradėjom ieškoti, dar kitus lietus, jau pradėjo aštuoti, grūdas. Mes grįžėm, aš ne, to išvažinėjom iš centro, užsimegasio žiūrim, tik kokie trys šilės, kokius ar kokius ar kokius. Ten nevalidų vietas, aš ne, greitai su nevalinimis, nesvaidu, kad aš jau. Taip, ten yra spikolas, kad jis atsirėjau ten, kad jį neapsipirkti. Спасибо.
głosu. Pas mus Marija.